Ukrainoje. 12 porų visos jo šoka viena grupė. Pirmasis šokis – samba. Čia. Šokius mums šoka jaunių antroji grupė D klasė. Pusfinalyje varžosi 12 porų ir tik 6 geriausios iš jų varžysis finale. Matysime rumbą.
pusfinalio šokis Džeidas. Varžybų techniniai teisėjai reiškia pastabas 7-ai porai už šokį rumbą bei 3-ai.